Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai, su jumis laida Sveikatos receptas ir aš, Fausta Marija Leščiauskaitė. Vis daugiau žmonių pastebi, kad būtent kasdienybės įpročiai, kurie iš šalies gali pasirodyti nereikšmingi, turi didžiulę įtaką mūsų savijautai ir sveikatai. Apie tai, kaip tie įpročiai gali daryti įtaką vyriškai sveikatai, šiandien kalbame su urologu, seksologu Mariumi Sniucoriumi. Sveiki. Labą dieną. Jūs savo Instagramo paskyroje rašote apie tokius tikrai kasdienius dalykus, kurių, na, į kuriuos aš nebūčiau atkreipusi dėmesio, kad jie iš tikrųjų gali daryti tą didelę įtaką. Pavyzdžiui, jūs aprašėte pirtį. Ir, na, aš nežinau, gal kit ir susimąsti, man pirtis toks savaitgalio malonumas, kur dažniausiai tėvai, palgos darbo savaitę, su vantom, su kažkokiu tai gėrimu, ir jie tenai savo pramogauja. Pasirodo, reikšmė gali būti visa ko gilesnė. Ir jūs užsiminėte, kad ta temperatūrų kaita vyrui gali būti iš tikrųjų labai nedėkinga. Kaip tenais yra? Na, iš tikrųjų, tos pirtis yra tikrai populiarėjantis dalykas Lietuvoje. Ta galima pamatyti tiek medijoje, tiek šiaip ir turbūt kasdieniam beveik gyvenime. Tiek kaimynai, pavyzdžiui, turi pirtis, ar ne? Ir ką tas duoda temperatūrų sviravimas? Pastebėta, kad pacientai, kurie turi lėtinius dubens skausmus, prostatos, pavyzdžiui, uždegimus vyrai arba moteris, kurios turi jautrę šlapimo pūslę, besikartojančius cistitus, sakykim, pūslės uždegimus, tai dažnai tie paūmėjimai būna siejami vat, su tais temperatūrų sviravimais, kurie būna dažnai patiriami pirties metu. Ir nebūtinai, kad vien tik kaitinantis, bet pavyzdžiui ir po pirties, kai mes šokame į šaltą ekę, tai į sniegą, sakykime, kažkokį šaltą vandenį ar telkinį. Tie dideli temperatūrų sviravimai, jie gali tarsi duoti signalą mūsų organizmui, jog su tam tikromis mūsų sakykime, kūno dalimis yra kažkas negerai ir tarsi skatinamas toks uždegiminis atsakas, ko pasekoje gali patinti tam tikri organai, atsirasti skausmai, diskomfortas, šlapinimosi bėdos. Tad pacientams, kurie turi tokių bėdų, aš paprastai vis laik sakau, labai atsargiai su pirtimis, su baseinais ir maudydėmis ypač šaltame vandenyje, jeigu jie nusprendžia grūdintis, pavyzdžiui, žiemos metu. Kaip teisingai reiktų atlikti šiuos malonumus arba na, procedūras? Ar galima palaipsniui įvedinėti pirtį arba grūdinimąsi kažkokį tai? Ar jau jeigu turi polinkį šioms lygoms, tai jau ir geriau iš vis nekelti ten kojos? Tikriausiai su visom procedūrom, kur yra didelė temperatūrų kaita, tai ir svarbiausia yra palaipsnis treniravimasis ir grūdinimasis prie jų. Tas pats tiek ir pirtim, tiek pat tas pats ir maudinėms šaltame vandenyje. Jeigu mes einame į pirtis, būtų gerai, kad ne iš karto iššoktume į makstant temperatūrą, kur jau seansas įsivažiavę, sakykim, ir tokia ir tada didžiulė apkrova tiek mūsų širdžiai, tiek kraujagyslių sistemai, tiek ir toms, sakykim, tiek šlapimo pūslei ar prostatai. Nes, pavyzdžiui, dažna klaida, ką daro žmonės, pavyzdžiui, eidami į pirtį, tai sėdi ant labai įkaitusių paviršių, ant medinių solelių ir panašiai, ir neturi jokios apsauginės, sakykim, medžiagos, kaip suviniotas rankšlasis arba apsauginė lentelė būna atskirai vėsesnė, kuri apsaugo nuo to tiesioginio karščio patekimo į mūsų, sakykime, audinius. Tai vat, viena iš tų taisyklių ir būtų, saugokimės to tiesioginio karščio pirtyje. Kitas dalykas, galima juk ir pastovėti pirtyje, net nebūtina stovėti, labai paprastas toks dalykas, ar ne? Ir iš tikrųjų turbūt reikia dar žiūrėti, ar mes turime ar neturime gretutinių lygų. Ką aš tą turiu meni? Pavyzdžiui, širdies problemos, kažkai buvę infarktai, kraujospūdžio problemos, sakykime, kraujagyslių problemos, susiaurėjimai, kaklo kraujagyslių, kaip būna dažnai vyresniems pacientams. Visi šitie dalykai gali turėti reikšmės, ar žmogus gali mėgautis pirtimi ir iš tikrųjų, ar gali mėgautis tomis labai intensyviomis pirtimis. Pirtis, kurios nėra labai karštos, sakykime, tai nėra baisus karščiai ir intensyvų seansai, tai iš esmės gali tai daryti visi. Tai nėra, kad būtų nesaugu. Tik tais, kaip sakau, vat, jeigu apsaugos tos priemonės naudojamos, plus mes palaipsnis tas pratinimasis prie tų temperatūrų kaitos, viskas iš tikrųjų su pirtimis būtų gerai. Netgi pastebėta, kad gali nuraminti lygiųjų raumenų spazmus, pavyzdžiui, prie šlapimo pūslės tas dažnai padeda pacientams. Galite nuraminti, jeigu yra dėl dubens įtemptų raumenų, pavyzdžiui, diskomfortas pacientui. Lygiai taip pat gali tai padėti šiek tiek nuraminti. Tik tos temperatūros neturi būti jos jau tokios, jau, sakykime, maks iki ištvėrimo ribos.
O kaip su tuo šaltu vandeniu, su eketėmis, su maudynėmis šaltoje jūroje, ledinėje, ar tai turi kažkokią teigiamą įtaką, nes žmonės, kurie tuo užsiima, jie dažnai save laiko sveikuoliais netgi. Tai kol kas, tai ką girdžiu, tai atrodo kaip labai daug rizikų ir kiek tai siejasi su sveikata, na, aš negydytoja, bet man kol kas nelabai siejasi, o kaip jums atrodo? Aišku, kaip medikui visą laiką tos maudynės, ypač ledinėme vandenyje, kai temperatūra nulis arba net žemiau minusinė, tai kelia tokį kartu ir siaubą dažnai, nes atrodo, ar aš pats tą daryčiau, sakykime, ar norėčiau, kad darytų, sakykime, mano kažkokie artimi žmonės. Ar norėtumėt? Tai nenorėčiau. Bet reikia žiūrėti viską taip, jeigu tau kažkas teikia malonumą gyvenime, Ir tai nekenkia kitiems, tai kodėl tu negali to užsimti. Ir ypač, gal tau tik reikia pasidomėti, kaip tą daryti saugiau, kad savo nepakenkt. Tai vat ir tas pats su maudynėm šaltam vandenyje. Irgi lygiai taip pat labai svarbu palaipsnis tas grūdinimasis. Pradėkim tas maudynės ne vidury žiemos, kai ateina nauji metai ir nusprendžiam, gyvenimas bus iš naujo, ar ne? Tai ne, galim visgi tą pradėti ir vasaros pabaigoje, kai dar temperatūros visai kitos. Palaipsniui, kad organizmas apsiprastų, nebūtų tokio didžiulio šoko tiek jūsų imuniniai sistemai, tiek širdžiai ir kraujagyslėms. Tai va tas dalykas yra labai svarbu. Ir jeigu žmonės tų principų laikosi to palaipsnio grūdinimuose ir dažnai tą dar lydi sveikesnė gyvensena, sakykime, žmonės dažnai tada pradeda ir sportuoti, judėti, bėgioti, mankštintis, visa ta, sakykime, priemonių, tokia va, visuma, tas kompleksas iš tikrųjų ir atneša va, tą gyvensenos pagerėjimą ir savijauto žmogaus pagerėjimą. Netgi ir studijos, kur tyrinėja, pavyzdžiui, žmonės, kurie dažnai eina į pirtis, tai pastebėjo, kad žmonės, kurie dažnai pirtinasi arba dažnai maudosi šaltame vandenyje, tai pastebėta, kad jie ir žymiai yra ir fiziškai aktyvesni negu eiliniai žmonės. Tai tikriausiai ta tokie ekstremalesni potyriai skatina mus ir užsiimti sveikesnių gyvenimų. Ar tie sveikatos sutrikimai, kuriuos iššaukia temperatūrų kaitos, kaip pirtis, kaip maudynės šaltame vandenyje, ar jos sukelia sudėtingas ligas? Kaip tos ligos yra, kiek sudėtingai gydomos, kiek bėdos tu gali prisidaryti? Tai iš tikrųjų, žmogaus mėgavimasis tokiais malonumais, kur yra didelė temperatūrų kaita, gali labai įvairiai paveikti organizmą. Ir tos studijos, kurios tyria, kaip tai organizmas yra paveikiamas, dažnai pasižymi kontroversiškais tokiais rezultatais. Vienos studijos pateikė vienaip, už kelių metų jau žiūrėk, jau visai kiti rezultatai ateina. Bet vis tiek tendencijos yra gana bendros tokios, kad ūmus tas poveikis yra labai panašus, sakykime, tiek visų studijų rezultatuose. Tai kas yra nustatyta, kad tas staigus kontaktas su šalčiu pradžioje duoda organizmui didžiulį šoką ir apkrovą, tiek širdžiai, kraujagyslių sistemai. Todėl labai svarbu įsivertinti, ar žmogus tą gali daryti ir ar tai nėra rizikinga, ar ne. Ką tai gali sukelti? Tai gali sukelti ir trumpalaikį kažkokį širdies spazmą, sakykime, kvėpavimo sutrikimą, sakykime, nereguliarumą tiek širdies veiklos, tiek kvėpavimo. Tai gali praeiti savaime, bet gali ir šaukti ir tokią stiprią reakciją, kad tai gali net grėsti ir gyvybei pavojus. Tai, sakykime, vertinti, ar tai labai nepavojinga, tikrai sudėtinga yra šitas dalykas. Kalbant iš urologinės pusės, paprastai, ką tokie sviravimai sukelia, tai yra uždegiminės lygos įvairios. Prostatos, šlapimo pūslės, dubens srities raumenino, sakykim, sėklidžių uždegimai, kas būna pavojinga ypač jauniems žmonėms, kalbant apie vaisingumą. Tai tos pasiekmes gali būti ir tokios trumpalaikės, kur lengvas uždegimas, vos neišgeriam vaistų nuo skausmo ir jos mums praeina, o kitiems gali užsivesti ir lėtiniai procesai, kurie trunka metų metus. Gal net ir visą likusį gyvenimą, pavyzdžiui, žmogus kenties dėl to vadinamo lėtinio prostatito, kuomet pastoviai, pavyzdžiui, vyras jaučia skausmus, diskomfortą, šlapinimosi bėdas. Tai tas bėdų spektras nuo labai paprastų, kurios praeina pačios, iki tokių, kurias gali tekti spręsti ir visą gyvenimą. Tai čia mes kalbam tiek apie vyrus, tiek apie moteris. O jeigu pasikalbėtume apie
na, jau grinai vyrišką sveikatą, tai jūs savo vėlgi Instagrame rašėte apie tokius kasdienius dalykus, kuriuos gali daryti vyrai. Pavyzdžiui, kegelio pratimai, kurie aš visą laiką galvau, kad čia yra grinai moteriškas reikalas, nes apie juos dažniausiai ir šnekama moteriškame kontekste. Tai jeigu galit, papasakokit apie juos ir dar iš to išplaukia man klausimas, ką dar tie vyrai gali daryti kasdien, kad jų tiek lytinė funkcija, tiek gal šlapimo pūslė ir panašus dalykai, kad jie būtų stipresni ir geriau funkcionuotų. Na, iš tikrųjų, kegelio pratimai jie ir buvo sugalvoti istoriškai žiūrint, tai moteriams būtent, ypač po gimdymo, kuomet būdavo šlapimo nelaikymo problemų. Tik ilgainiui buvo pastebėta, kad darant tos pratimus gali gauti naudos ne tik moteris, bet ir vyrai, nes tai iš esmės yra pratimai dubens dugno raumenų treniravimui. O dubens raumenys turi tiek vyrai, tiek moteris. Tik dalies raumenų funkcija gali šiek tiek, sakykime, skirtis, ar ne, pagalyti. Tai ir pastebėta yra, kad tokie pratimai, tiek kegelio pratimai, tiek apskritai kalbant dubens dugno treniravimas, nes tai yra labai įvairios pratimų grupės, tai nėra vien tik tai sutraukimas raumenų, kurie dalyvauja šlapinimuose ir ten, sakykime, tuštinimuose metu, ar ne, sakykime, ar ten jų atpalaidavimas, bet ir papildomas, ten yra ir sudėtingos raiščių sistemos, sakykime, kurias mes tikrai galim paveikti įvairiais pratimais, lavindami savo dubens raumenis. Ir kokios problemas padeda spręsti tie pratimai, tai iš esmės ir prieš laikinė ejakuliacija. Jeigu vyras skundžiasi, kad dėja lovoje jam nepavyksta iki orgazmo santykiauti pakankamai, kiek jisai nori, ar ne. Gali, pavyzdžiui, pagerėti netgi ir erektilinė funkcija, tai yra sustiprėti erekciją, jeigu tie pratimai yra atliekami. Taip pat gali padėti, jeigu yra šlapinimosi problemos, tiek, sakykime, silpnesnė srovė arba ne iki galo pasišlapinimas. Dažnai vyrai klausia, ką daryti, jeigu aš vat pasišlapinu, o pabaigoje vis tiek tie keli lašai, nu, ką tu nori, bet ir išlašai kelnaitės. Ir pastovi problema, pastovus tas diskomfortas. Tai vienas iš sprendimo būdų yra tie kegelio pratimo ir dubens dugno raumenų treniravimas. Tai man atrodo, kad mes turim labai daug susidomėjusių žiūrovų, nes labai daug naudų. Paaiškinkit, kaip daryti, tiesiog sutraukti ir atleisti raumenis. O, čia apmokymas tų pratimų, aišku, pradinis jis yra gal toks ir paprastas, bet kuo mes juos norime, sakykime, sudėtingesnius daryti, tai tam gali reikėti net ir atskirų, sakykime, vizitų tiek ar pas urologą, bet dažniausiai ir patent pas kineziterapeutą, kas gali apmokyti, ar ne, smulkiau. Tai, sakykime, svarbu įkvepiant sutraukti raumenis ir dažnai klausia žmonės, o kaip suprasti, kad kuriuos šitos raumenis sutraukti. Tai dažnai pradžioje, pavyzdžiui, vyrams sakom, kai šlapinatės, pabandykit sustabdyti šlapinimosi srovę. Ir tada jūs suprasit, kuriuos raumenis turit sutraukti. Ir tada vyras sutraukia ir jis jau pajunta, kurie tie yra raumenis. Kitas būdas, kaip atpažinti, ar mes įdarbinam tinkamus raumenis, tai pavyzdžiui, erekcijos metu gali būti varpos pakelimo toks judesys, sakykime. Jeigu vyras tą sugeba daryti, reiškia, jis jau dalį tų raumenų irgi sugeba lavinti. Tai tokie net paprasti būdai, kaip gali pasitikrinti iš tikrųjų, ar tu supranti ir ar sugebi priversti tos raumenis susitraukti ir atsipalaiduoti. O tos pratimus reikia daryti pastoviai, ką svarbu suprasti, kad tas efektas neateis per vieną ar dvi dienas. Čia, kaip ir sakykime, einam į paprastą sporto klubą treniruotis, mes turbūt nesitikim, kad per dvi dienas tapsim, sakykime, kažkais top modeliais, ar ne? Bet vienas privalumas yra, kad mes galime sėdėti darbe ir daryti tuos pratimus ir nieks nematys ir nieks net neįtars. Taip, tas tikrai patogu, kad tą galime atlikti, kur mums patogu, tik iš pradžių dažnai pacientai atžymė, kad kartais lengviau, pavyzdžiui, juos daryti gulint. Tai vis tiek pradžia tokia dažniausiai vyksta kažkokiai intimesniai, sakykime, saugesniai aplinkoje, kaip namai, sakykime, ar ne. Žmogus apsimoko, o tada laisvai tą gali kartuoti, sakykime, darbe ar kažkur šiaip užsimdamas mėgiamą veiklą. Stengtis tą reikėtų, skaitosi, kad rekomenduojama bent jau 3 seansai ir reikėtų tokių įtempimų atpalaidavimų padaryti per kiekvieną seansą bent jau po 10 kartų. Ir tas įtempimas turėtų trūkti apie kokias 3, na, iki 5 sekundžių ir lygiai tiek pat tas atsipalaidavimas su iškvėpimu. Ir palaipsniui galima tą, sakykime,
laiką ilginti, kiek mums pavyksta tos raumenis sutraukti. Galima po to keisti šiek tiek pratimų pobūdį, stengtis kuo greičiau sutraukti ir kuo greičiau atpalaiduoti. Yra tų įvairių metodikų, kaip, na, sakykime, žmogus gali paįvairinti tos pratimus. Ar yra dar kažkokių ar pratimų, ar įpročių, kurie štai taip nesunkiai, na, mano supratimu nesunkiai, gali šiek tiek padaryti teigiamos įtakos vyro gyvenime? Ar dar yra, ką vyras gali daryti ir bus bent jau šiek tiek geriau? Yra, žiūrint apie kokius dalykus kalbam, aišku. Tikriausiai apie tos pačius panašiai kaip tiek lytinė funkcija, tiek šlapimo pūslė, tiek na, visa tai, apie ką mes ką tik ir užsiminėm. Toks paprastas dalykas gal yra. Dabar dažnai vat, vyrai kreipiasi dėl to, kad kyla vaisingumo problemų, ar ne? Tai toks paprastas dalykas, kaip yra dubens ryties ir kapšelio, pavyzdžiui, temperatūros didinimas, atrodo, net nepagalvojus apie tai. Dažnai mėgsta žmonės vienas dalykas dirbti pasidėję laptopą šitos vietos, ar ne? Ir dabar, kai darbas iš namų, tas labai paplitę, iš tikrųjų, kad dirbam prie laptopo, pasidedam kaip mums patogu, kur patogu, bet bloga pusė yra ta, kad skleidžiama šiluma veikia ir mūsų, sakykime, kapšelį ir sėklides. Ir tas gali paveikti vaisingumą ilgainiui. Netgi buvo tokiu, vienu metu buvo sugalvota tokia vyriška kontracepcija, kaip tokios šildančios kelnaitės. Kad pastoviai šildant, sakykime, spermatozoidus, jie pasidaro neveiksnus ir tarsi tokia būtų kaip kontracepcijos priemonė nekalta, kuri būtų taikoma jau ne moteriams, sakykime, ne tabletės, ne spiralės ar kažkas, o vyrams, o būtent. Dar kol kas tas dalykas, kiek mačiau pagal studijas čia pastaraisiais metais, kažkaip ypač pas prancūzus tas tyrinėjimo, tai ar tas ateis iki mūsų, bus matyti iš tikrųjų. Tai vienas iš paprastų patarimų, tai reiškia, nešildykim savo sėklidžių per daug. Ypač dirbdami laptopų, nešiokime tinkamas kelnaitės, kurios neprispaudžia, sakykime, sėklidžių, leidžia joms nukarti žemint, kad ta temperatūra būtų žemesnė. Sakim, tai yra toks kaip natūralus organizmo termoreguliacijos mechanizmas, tai reguliuoja temperatūrą sėklidžių. Nes spermatozoidai jie jautrus temperatūrai. Čia lygiai taip pat ir kalbant apie pirtis, vyrai, kurie pastoviai mėgaujasi pirtimis, vos net ten kiekvieną dieną pastebėta, kad jų spermos kokybė pablogėja. Tai geras dalykas yra tas, kad nutraukus pirtis, dažniausiai tas, sakykim, sėklos kokybė pagerėja. O kaip vyriška sveikata veikia tiek rūkimas, tiek alkoholis, tiek narkotikai? Man visą laiką įdomu pasikalbėti apie tai, kas vadinama lengvaisiais narkotikais, kurie, na, tai pozicionuojami tarsi visai nepavojingi, bet, na, nežinia, kaip jie veikia. Tai jūs atsakykit. Dabar pats rūkimas apskritai. Jisai, aišku, turbūt visi girdėjom, kenkia širdžiai, kenkia kraujagyslėms, siaurėja kraujagyslės. Ir ką jau tas vien duoda urologinė prasme vyro sveikatai, kad kai siaurėja kraujagyslės, tai mums ne tik ten didėja rizika širdies problemų, sakykime, bet didėja rizika, pavyzdžiui, ir erekcijos sutrikimų. Dubens organų mityba gali pablogėti. Pūslės, tos pačios varpos. Vyrai dažniau kreipiasi ypač ilgalaikį rūkorį dėl ankstyvesnės erektilinės disfunkcijos, kad nu, nesustandėja tą varpą pakankamai, jiems reikia pagalbos tuomet, medikamentų ir panašiai. Gerai, jeigu medikamentai padeda, o jeigu ne, tai tada mes turim tikrai didelę problemą, kas labai blogina, sakykime, paciento gyvenimą, ar ne? Kalbant, sakykime, apie narkotikus, ten tos lengvuosius, sakykime, žolytę, ar ne, ir kartu siejant ir rūkimą, na, kas dabar labai populiaru įvairūs veipai, elektroninės cigaretės, ar ne, dažnai kažkaip visi galvoja, na, tai čia juk nėra tų visų tų dervų, čia juk nėra, sakykime, viso to brudo, kas būdavo tose standartinėse cigaretėse. Taip, ten nėra tiek daug to brudo, bet vis tiek to brudo yra dėja, ten yra dažnai ir nikotino, sakykime, ir sunkiųjų metalų, ar ne? Nuo nikotino priklausomybės vystosi asmenybė gali keistis jautrumas, sakykime. Pastebėta, kad paaugliams dažniau būna įvairūs ir psichotiniai net sutrikimai, kas gali būti iššaukti, va būtent tos priklausomybės nikotinui, ar ne? Sakykime, sunkieji metalai, jie apskritai kaupiasi organizme ir ilgainiui gali sukelti įvairiausias problemas organizme, tiek vaisingumo, tiek ir net ir vėžinių susirgimų rizika auga, jeigu mes, sakykime, piknaudžiaujame tokiais dalykais. Ir dar koks įdomumas buvo, kad COVID-o metu Amerikoje buvo pastebėta, kad buvo labai išpopuliarėję vadinami tie veipai ir juos šiek tiek modifikuojant
Ir ten, pavyzdžiui, naudojant dažnai kanabinoidus, ar ne, sakym, na, tai ta žolytė vadinama. Bet kas buvo pastebėta, kad labai padaugėjo staigių mirčių ir stiprių plaučių pažeidimo atveju, ypač jaunimo tarpe. Paaiškėjo, kad taip modifikuojant tuos veipus ir naudojant būtent kanabinoidus, labai išauga rizika plaučių pažeidimo. Ko pasiekoje gali reikėti net plaučių ten transplantacijos, arba žmogus iš viso gali mirti nuo tos lygos, sakykim. Ir kai ta informacija buvo plačiau paskleista JAV, tai iš tikrųjų buvo imtasi tam tikrų priemonių, sakykim, sveikatos apsaugoje, tiek informavimo ir panašiai, ir tas buvo sumažinta. Tai pastebėta, kad jau šitų lygų nustatymų ir tokių staigių, sakykim, plaučių pažeidimo rizikos atveju sumažėjo. Tai va, tas bent jau džiugina. Tai iš tikrųjų tas rūkimas, tai tikrai nieko gero, net ir naudojant tos veipus, nu, kurie ar elektroninės cigaretės, kurios ir nėra ten standartinės senos cigaretės. Mūsų laida eina į pabaigą ir aš norėčiau, ko gero, tokį, net nežinau, ar tinka pasakyti, mitą išsklaidyti, nes aš net nežinau, ar tai mitas. Bet mes girdime labai daug teigiamas informacijos apie kokybiškus lytinius santykius. Kad tai ir nuotaiką gerina, ir sveikatai naudinga. Tuo pačiu moteris ilgą laiką girdėjo vyrų tokius pasiskundimus, kurie vėliau net anekdotais tapo, kad jeigu mes nesimylėsim, tai bus blogai mano sveikatai, man skauda ir taip toliau ir panašiai. Ir ko gero, aš manau, kad yra gydytojų, kurie yra atsakę į šitą klausimą, bet man atrodo, kad čia vis dar kaba toks klaustukas, ar iš tikrųjų lytinių santykių nebuvimas arba nereguliarus buvimas gali kažkaip neigiamai paveikti sveikatą ir ar gali reguliarus lytiniai santykiai teigiamai veikti sveikatą, kokios įtakos jie turi mūsų kūnui. Na, patys lytiniai santykiai, ejakuliacija kaip vyro organizmui yra labai naudingi. Pastebėta, kad pastoviai turint lytinius santykius bent jau vieną kartą per savaitę, tai mūsų rizika tiek ir širdies infarkto, sakykim, kardiologinių mirčių rizika sumažėja ten 30-40%, atitolinam infarktą gal net iki 5 metų, jeigu užsiemam bent kartą per savaitę, tai yra 52 kartą per metus. Bet ar tai lytiniai santykiai, ar tai yra ir pavyzdžiui masturbacija? Šitos studijos paprastai apibrėžia būtent, kai tyria tai, kad lytiniai santykiai, ar ne? Tas atsiranda ir slidumas mokslinėje literatūroje, kad ką jie tyria dažniausiai, ar būtent kaip lytiniai santykiai, kaip fizinis krūvis, kaip emocinis dalykas, sakykim, fiziologinis duoda naudos, ar kaip apskritai ejakuliacija kaip duoda naudos, ar ne, vyrui. Tai jeigu kalbant apie pačią ejakuliaciją vyrui, tai irgi čia toks dažnai būna klausimas, daktare, o tai kiek kartų turi išsiveršti tą sėklą, kad man nebūtų blogai, kad nebūtų problemų toj prostatoj. Ir atsakyti kartais būna sunku iš tikrųjų, bet jeigu taip susumavus visas studijas, tai rekomenduotina būtų, kad ejakuliacija įvyktų bent jau 2 kartus per savaitę. Skaitosi, kad tuomet išsivalo ir toksinai, nereikalingos medžiagos, neužsistovi sekretas prostatoj, sėklinėse puslelėse, sakykime, sėklidėse ar ne. Tas gali duoti naudos apsisaugant nuo uždegiminių tokių įvairių lygų vyro organizmui. Kitas dalykas, jeigu jis užsiema lytiniais santykiais, tai, sakykime, vyrui išsiskiria ir oksitocinas, prie raišumo, sakykime, toks hormonas. Išsiskiria ir dopaminas, kuris yra laimės hormonas, irgi tas duoda naudos ir, sakykime, sumažina streso lygį žmogaus organizme. Pastebėta, kad netgi pastovus lytiniai santykiai skatina mūsų imuninę sistemą. Tai nebūtina pasirodo gerti vitaminą C, ne, užtenka turėti darnius santykius namuose ir galima apsisaugoti nuo įvairių lygų. Tai nauda yra tikrai didelė ir iš tokių įdomesnių faktų, pavyzdžiui, tyrinėja dažnai, kaip ejakuliacijos dažnis siejamas su prostatos vėžiu dažnai klausia, tai reikia čia baisiai dažnai ar čia baisiai retai tą dalyką daryti, ar ne? Ir paaiškėjo, kad šiek tiek rizika sumažėja, jeigu ejakuliacija vyksta 2-4 kartus per savaitę, o rizika labai ryškiai sumažėja, jeigu mes turime 20 ejakuliacijų per 30 dienų.
Tai reiškia, jeigu jinai labai dažna, tai ta rizika prostatos vėžio labai sumažėja stipriai. Tai vat iš tikrųjų. Ir ypač tas svarbu jauname amžiuje. Pastebėta, kad jeigu ta ejakuliacija padažnėja tik vyresniam amžiui, rizika netiek daug sumažėja prostatos vėžio rizika. Reikia to užsimti jau, kaip sakant, kol dar žmogus yra jaunesnis. Tai, Mariau, šita pozityvia nata mes ir baigsime laidą. Aš manau, buvo daug naudingos informacijos. Na, o dabar dėkoju Jums, kad žiūrėjote ir atsisveikinu iki kitos savaitės. Shh.